Na tai viską išportinom, tvarkingai, čia į siurbimo kolektorių tai praktiškai nieko nereikėjo, tik tai atkampuką aš trūnų ėmiau. O toliau dabar išmetimo kolektorius nemažai išsidrildrinau. Žodžiu, padidinom čia skylę pagal tarpinę ir taip pat užapalinom šitus kampus visus, nes čia pirmai buvo, ta prasme, vamzdžio diametras didesnis, o skyliai mažesnį, tai toks, nu, aštrus kampai, žodžiu, buvo. Tai dabar viską užapvalinom, kad gražiai nueitų viskas, išdidėtų, nebūtų jokių ten turbulencijų. Taip pat galvutėje irgi gan nemažai nuėmėm kraštą ir paskui čia proporcingai tuos sportus irgi tolyn biškį padidinom. Tai čia toks gavosi kaip lengvutis sportas, lengvutis portavimas ir paskui nuėmėm tokius ten, žodžiu, kur gamykliškai palikti. Žodžiu, ten tokie visokie aštrūs kampukai, kur tą oro srautą šiek tiek trukdo, žodžiu, stabdo. Po vieną, po kitą arkliuką prisideda, tai visai gerai. Įsirbimas irgi biškį ten pasiportino, bet labai nedaug. Na ir mūsų prisukimo čia tos vietos, kur čia yra net taip gerai padariau, kad net nesimato, kad padaryti. Taigi va čia, žodžiu, praplatinom ir dabar mūsų galvutė puikiai įlenda. Dabar dar norėčiau aš užsimest tą galvutę su špilkom, tiksliau įsidėti špilkas, įsisukti į bloką ir užmest galvą, pažiūrėti ar su tam paskylės, nes čia skylės yra tip top, gali būti problemėlį biškį ir reiktų čia padidinti skylės šiek tiek. Nu, iš tikrųjų tai gal reiktų net nežiūrėjus jas padidinti šiek tiek ir viskas. Dar koks baironsas yra, kurį reikia labai gerai sužiūrėti. Tai žodžiu, čia tepimas eina per kanalą kartu, kur varžtas sukasi per tą patį. Ir kadangi mūsų varžtai žymiai storesni, tai reikia žiūrėti, ar tas varžtas neuždengia, sakant, ar praeis tepimas. Tai reiškia, tas kanalas yra dar aukščiau, ten, kur dar matosi, kad susiaurėja mūsų skylė, o ten, kur susiaurėja, ten grinai tip top yra koks varžto storis. Taigi, ką tai reiškia? Reiškia, mums reikia padidinti skylę, nes kitaip negausim galvutį, negaus tepimų. Ir taip pat, kadangi šlifuosim galvutę, jau kiek apskaičiavom 1,3 mm, tai reiktų šitą vat kantuką irgi jį pagilinti biškį, nes kai nusišlifuos, čia bus mažiau ploto ir irgi pralaidumas sumažės. Taigi padidinom kiaurai visas skylės 10,5 mm ir pažiūrėsim dabar, ar užsideda, ta prasme, galvutė viso špilko susideda, nėra kad kažkoks netitikimas. O ši čia taip padidinom tą kanalą iki pat kanalo, kur yra, čia kur to šaratukas gamykliškai buvo pragrėžta, kad kiaurai į šitą varžto skylę ir ten, žodžiu, tepimo kanalas, tai dabar reiks praputeliuoti, aišku, ten dar gal pagramdyti biškį su kažkuo, kad tas skylė, kad tikrai ten nebūtų kažkoks užsišerpėtojimas toj vietoj, ten pasidaręs, kai čia grėžiau. Ir toliau dar su dremeliu šiek tiek ši čia pagilinsim kanaliuką šitą, nes čia realiai prisiploja ir gaunasi čia ant blokų yra tepimo taškas, jisai čia švirkščia tepalą, tada šitų takeliu nusikreipia į varžto skylę. Tai kai nušlifuosim, šitas takelis sumažės ir tepalų srautas sumažės. Tai štai reikia pagilinti. Nu va, ir pagilinom sėkmingai viską. Dabar gerai bus. Ir paskui ten, aišku, cipaliukas eina. Ir va čia, kur įlindo mano dratukas, ten yra kanalas. Ir šiaip labai gerai, kad čia susižiūrėjau šitą dalyką, nes tikrai būtų buvę su tepimu problemų, jei nebūčiau čia padidinęs kilės. Štai vietoj, tai jo, čia kur šaratukas, kaip sakiau, čia kanalas, tada toliau yra skylė kiaurai pragrėžta, va ši čia, tai reiškia susisiekia šitas kanalas šitaip, šilgai skylė yra, ir tada čia du tepimai eina, ši čia ir ši čia velenėliam. Ir realiai viskas, čia daugiau nėra tepimo šitoj galvutėj, tik tai du kanalai, tai šiaip, nu, labai faina. Ir per velenėlius paskui tepasi toliau visi kaklai, kiaurai velenėliuose yra ten tepimo taškai pačiuose. Tai paprastas ir, nu, panašu, kad funkcionalus, nes taip nieks nedyla šitoj galvutėj. Dar pačiam bloke šiek tiek mes įgrėžėm, ta prasme, nu, kur pradžia sriegiau buvo,
Mes šiek tiek atitolinom ją už tai, kad pati špilka, nuo kur baigėsi jos sriegis, jinai, ta prasme, tiek tik tai susisuka ir gaunasi, kai užduoti galvutę, būna išlindus per daug špilką. Tai priežastis, aišku, dėl to, kad yra to špilko skirtos kitam varikliui, nu, jos šiek tiek yra ilgesnės negu šito variklio būtų. Tai už tai reikėjo šiek tiek susodinti gilyn arba pjauti ten tą špilką, bet pjauti, tai žodžiu, sriegis sutrumpėja ir stiprumo mažiau. Tai žodžiu, įgrįžiau tiesiog giliau, kad galėtų įsisukti giliau špilką. Ir tada dar įsriegiau sriegį giliau, kad taip pat sriegio būtų, kur įsisukti. Bet sriegio realiai buvo, tai tik tai atsiremdavau į šitą, kur čia sriegis prasideda, į tą vietą. Kai baigėsi išpilkų sriegis, tai atsiremė žodžiu. Tai dabar viskas ok, tik tai su šaibom dar nežinau, kaip reiks daryti, reiks atsinešti tas senas originalias šaibas, kurios yra ant 9 ir pabandyti ant 10 pragręžti, jeigu prasigręžti, tada puikumėlis. Nes šitų tai mes nesugrūsim niekaip šaibų. Nusprendžiau paimti šaibą žodžiu ir jas sumažinti, nes čia tokios jau storos, tvirtos, rimtos šaibos, nieko nėra daug panašaus. Tų mano senų nelabai išeina pergrįžt, nes čia metalas yra tas irgi kietas. Sumažinom tą diametrą ir gavosi va tip top viskas. Žodžiu, nieko geriau čia ir neprigalvosi. Manau, kad čia puikiai viskas bus. Dar koks niuansas šitom špilkom, tai kad... Nu, čia kaip ir pas mane yra čia trumpesnis, čia ilgesnis špilkos sukasi, nu, varžtai žodžiu. Tai čia irgi trumpesni, ilgesni, bet iš ilgesnių dar vienas yra šiek tiek trumpesnis. Tai iš esmės man skirtumų nelabai sudaro, nes vis tiek čia ištenda nemažai, tiksliau sakant, šiek tiek per daug. Nu, bet, žodžiu, kadangi mes įsiregėm, įgrėžėm biškį giliau, ten viskas yra ok. Tai bet kokiu atveju nelabai ką keičia, bet aš tiesiog šitą įsuksiu ten, kur gavosi pats aukščiausias sriegis. Gavome siuntinuką iš Anglijos, Tuning Development. Čia tokia yra žodžiu parduotuvėlė. Anglijoje, aišku, ten, nu, yra šiaip visokių markėm, visokių gerų reikalų, tokių kaip mes čia ir turim. Taigi ši čia yra veleno kaklų špilkos. Dėžutė tokia pati kaip sana, bet čia žodžiu kitas dalykas. Toliau turim visus indiklus, švaistikliniai, pagrindiniai ir pusžiedžiai veleno. Čia, aišku, yra stumokliai mūsų kaltiniai, žiedai, pirščiukai, visas supranti reikaliukas yra naujas, gražuoliukai mūsų šiti kaltiniukai. Tai, aišku, reiks pasižiūrėti čia svorius jų viską, ar yra vienodai, bet čia, kadangi yra firma nebloga, tai čia turėtų būti, manau, viskas ok. Bet kadangi šiandien jau yra vėloka gan, dar man reikia spėti į pardę, kadangi trečia diena jau niekaip neužsuku ir nenusiperku, o maistas jau baigėsi. Tai žodžiu, susimatuojam ant greičio, kiek mums reikia, kad būtų tarpas tarp gilzės ir stumoklio. Susiras reik dokumentaciją dar čia, koks turi būti tarpas. Ir tada ryto iš ryto nuvešim mes, kad padarytų remontinės gilzės. Kartu su stumokliu, aišku, kad tiksliai išsimatuotų, jie padarytų viską tvarkingai. Taip pat ir galbūt, aišku, nuvešim šlifuot tuo pačiu. Ir lauksim dar dalių kitų. Bet praktiškai variklį jau gal net ir rink galima bus pradėti. Net dabar nesugalvoju, ko čia tokio iš vidurių trūksta. Na tai išmatavimai stumoklių ir tarpas yra čia surašyta viskas ant dėžutės žodžiu. Bet kokiu atveju reikia vis tiek stumoklį nuduosim jiem. Ir sakysiu tarpas, kad turi būti tarp gilzės ir stumoklių 0,07. Taip pat čia prisimėtėm dar seną su nauju stumokliu ir žiūrim, kiek skiriasi tas, taip sakant, deck height. Ir žiūrim, kad čia yra vienodai. Tai gerai. Dar ką matom konkrečiai, tai kad skiriasi šitas žodžių išgaubimas, tai čia didesnio suspaudimo 9,6, čia yra mažesnio 8. Ir žodžiu, kaip sakiau, mums biškiai per mažai yra. Čia, aišku, dar jo reiktų apsukti, nes čia įsirbimas ir šičia įsirbimas. Bet nesvarbu, žodžiu, čia esmė, kad tas aukštis ir reiks tą galvutę už tai šlifuoti, jau kaip 100 kartų turbūt sakiau. Bet, va, žodžiu, būtent dėl to. Čia, aišku, padaryta yra tas išėmimas, kad būtų žemas suspaudimas ir kad su 9,5 galim būtų ten važiuoti. Bet
Nu, taip sakant, mes norim biškį, kad rimčiau išgaut, turim 98 benzo, tai žodžiu, bet kokiu atveju čia tas 8, tai toksai, nežinau iš viso, kodėl čia darė tokį mažą suspaudimą. Nu, yra aišku aplikacijų, kur kažkam tai labai gerai, bet žodžiu, etanoliui tai iš vis reiktų apie 10, tai iš viso čia lempa, nu bet to etanoliu aišku geriausia vengti, kol jo nereikia. Tai viskas ok, galim varyti namo, pasikrausim viską ir ryt iš ryto nuvešim. Beje, Tuning Development padarė dar mum nuolaidėlę, tai ačiū jiem labai. Ir jeigu ką, tai būtinai užsukit pas juos pažiūrėti, kas ten gero pas juos, o pas juos gero yra. Ir šiaip iš tikrųjų tai pas juos geriausios kainos buvo, bent jau kiek aš išgūglinau. Na va, viskas parengta. Turime pusašius, žodžiu, šitie žalieji yra ta, kartu su dėžė atkeliavau. To tiesų LSD žodžiu, tai dešinysis, aišku, yra žymiai trumpesnis, matom, o kairysis, tai pasak internetą tas pats, bet iš tikrųjų ne, jisai irgi yra trumpesnis. Čia, kai matom, yra lygų dabar šitoje vietoje, o čia nesutampa. Tai žodžiu, šitas yra irgi trumpesnis su LSD ir kairės ir dešinės pusės. Išorinės granatos tai panašu, kad tas pats, tik tai, kad čia buvo su ABS, pas mus nėra ABS-o. Tai žiūrėsim, kurios geresnės granatos tas ir paliksim, bet gumas reikia pakeisti šitas. Realiai visas pakeisti reikia gumas šitos, kur mes pirkom su dėžėnės. Šitą pjautą kažkur buvo, ta prakirsta, ten žodžiu. O mūsų pusašių tai yra gumos kaip naujos. Storiai pusašių tokių patys, tai taip sakant, tvirtumas tas pats turbūt. Tada šitį galai, kur į dėžę kišasi, tai kairės pusės panašu, kad tas pats. Nors šiaip reiktų dar pamatuot, bet čia panašu, kad bus tas pats, o dešinės pusės skiriasi, čia aišku tas kaušelis skiriasi ir sandarinimo vieta galbūt irgi skiriasi, nu žodžiu, tie galai irgi skiriasi. Tai iš esmės su LSD dėže būtinai reikia ir bus ašius gauti, nes kitaip nelabai kas gausis. Nu bet žodžiu, mes turim, mums pasisekė labai fainai ir aš aišku taip ir ieškojau, tai smagu mėlis, tik tai aišku reiks dabar persirinkti viską tvarkingai. Šūdelis biškį gaunasi, nes čia tie šlicai skiriasi, pasirodo blembo, šit čia retesni, šit čia tankesni, gal ir diametras skiriasi, nors, nu žodžiu, esmėtume, kad skiriasi ir viskas, tai ką, šitą granatą, kad galėtume jiems uždėti, jiems mums reiktų čia sriegį tą pataisyti, bet jinai yra jau gaidiška, čia matosi buvo plyšus guma ir priedus visokio velnio, tai greičiausiai traškanti, žodžiu, nieko čia gero su jie nėra. Šitos, aišku, bet kokiu atveju mes jau neuždėsim, tai reikia bandyti naują gauti, bet čia naują gauti Japonijos rinkai skirta į mašinai, tai iš vis japoniškai mašinai jau pradedant nuo to, tai bus ką veikti. Net nežinau, nuo kokio modelio ieškoti, nes čia tik tai pritaikyti nuo kito bandyti.
žodžiu, kosminiai reikalai, bandysim gal netyčia kodą išsitraukti originalų ir mest, gal pagal tai kažką surasim, bet plemba užkinsa kaip. Žodžiu, niekur čia nėra Lietuvoje, aišku, bet suradom bent jau kodą ir suradom, kad vėlgi iš tų pačių Tuning Development galima nusipirkti realiai pigiausiai, kur radau. Tai žodžiu, jo, spėjau reiks susisakinėti, bet dabar pradžiai bent jau surinksim taip, kaip yra, tik tai reiks, aišku, išplautą granatą visą, sutept viską ir iš tikrųjų pažiūrėt, galbūt netyčia persidės tik tai centras į mano granatą, realiai jokio čia idealaus varianto tikrai nebūtų, bet jeigu jinai stendžiau būtų, tai galbūt būtų geriau, nes čia jinai tokia išplerus ir aš garantuoju, kad jinai traškės, nes matosi, kad be gumos važinėta buvo, čia važiavimų visokų pritraiškyta. Tai žodžiu jo, pradžiai jį rinksim taip, o spėju, kad su laiku reiks susisakyti naujas tas granatas ir šitą sriegį bandysim irgi pataisyti. Parsivežėm galvų ten užšlifuotą bloką, prarėberiuotą ant remontinių mūsų šitų stumoklių su tarpeliu 0,07, kaip ir, taip sakant, rekomenduojama buvo su tais stumokliais. Ir taip pat dar viržų naimėm plokštumą. Tai žodžiu, viskas labai fainai, dabar kipsim plaut. Ir žodžiu, kai išplausim, čia gal biškį dar reiks padažinėti lengvai šitą bloką. Arba gal tiesiog su to rūdžiu surišėjų dar kartą pralėkti. Nes čia, nu, aš čia baisaus vaizdo tikrai nesieksiu, nes tiesiog daug reikalauja čia laiko, kad normaliai padarytų, o naudos nelabai čia iš to bus. Galbūt taip pat reiks išplauti ir surinkti. Tai žodžiu, turim darbelio keliom dienom. Realiai, nu, čia jo, irgi galim alkūnį velėlą dėti, viską dėti, realiai. Praktiškai pilnai galim variklį surinkti. Smagumėlis.